Pirmiausia, noriu pasveikinti vyrus su pergalė, su artėjančiom šventėm. O mintis, nesinoriu dabar analizuoti labai, bet krito akis, kad Dzūkija labai gerai žaidė pirmus du kėlinius, labai buvo geras pataikymas, manau. Tikriausiai pirmus du ketvirčius sužaidė geriausiai šį sezoną, nes pataikė visi, kurie ir gali pataikyti, ir nepataikyti, dėl to buvo sunku žaisti, pajautė savo žaidimą, žaidimas buvo apylygis. Šiandien kamuolius labai pralaimėjot. Mes tą akcentavom, bet kartais ir Žalgiris Dzūkijai pralaimi kamuolius, tai čia nieko naujo. Blogai tai, bet nieko naujo. Trečią kėlinį pradėjot labai gerai, 12-0 ir po to įkrito į duobę, Dzūkija iš karto pasivijo. Kas atsitiko? Gal neįsijungia vėlgi į žaidimą žaidėjai kai kurie nuo suolo, neišlaikė to žaidimo ritmo, paskui Dzūkija aplygino ir vėl reikėjo viską nuo pradžių pradėti. Žabas debiutavo Lietuvos krepšinio lygoje, žaidė prieš tai Baltijos krepšinio lygoje. Kaip jis ir ko laukėt apskritai? Aš manau, sužaidė šiandien neblogiausias varžybas, bet dar ko daug ko nesupranta, daug ko nežino, tai viskas, manau, prieš akiją darėjo.